atėjo Mečislovas, sutvarkė virusą, ne? Mhm. Dabar taip, tada einam. Dabar mūsų namuose, kur mes gyvenam ir taip toliau, pas mus nėra virusų. Kuriuose namuose? Nu, tu savo namuose, tu Austrijoje gyveni, aš Afrikoje gyvenu, mano šeima gyvena Italijoje. Apžiūrėk mūsų visų namus, ar pas mus nėra koronos. Namuose tai nėra. Faktas, gerai, liuks. Pavyzdžiui, kaip dabar baziai pas Filipą buvo, ne? Mhm. Baziai buvo, dabar sunaikino šitą koronos virusą. Dabar einam žiūrėti, kur yra didžiausi židiniai, koronos viruso židiniai. Visą pasaulinio kartą, paimk, maps. Italija, Prancūzija, Italija, Spanija. Gerai. Dabar einam į tą Anglija. Židinį. Anglija. Kur yra židiniai? Vienu žodžiu. Gerai, dabar ateina Mečislavas, nes jisai prisistatė jau bazį. Ir dabar ką jisai ant šitų gaublių, vienu žodžiu, ant žemėlapio, tegu sudaro vibracinės eilės. Mhm. Ką jis daro? Uždėjo, užklijavo. Koks efektas vyksta? Jis sproginėjo. Vyksta. Dabar ant kurių uždėjo? Vienu žodžiu, ant kurių šalių uždėjo? Nu, kur pasirodė, ten rodė raudonį mygtuką, taip pat žinai, kaip ten skanalizavo, ten parodė, pasirodė, ten ant Amerikos uždėjo, ant Anglijos, Ispanijos, Prancūzijos, Italijos, Sardinijos. Gerai. Austrijos, Afrikos. Kaip Lietuvoje dabar virusas yra, koksai? Lietuvoje jis uždėjo. Uždėjo, ne? Rusija? Irgi uždėjo. Gerai. Azija visa ir taip toliau, ar ne? Mhm. Dabar kas vyksta ant viso žemėlapio? Ta informacija viruso. Iš viso, nes jinai yra eteriniam laukė, okay? Mes dabar dirbam su informacija eteriniam laukė. Traukiasi kaip šešėlis nuo gaublio. Labai gerai. Mhm. Labai gerai. Ir dabar reikia sugalvoti dabar taip, kad ir pavyzdžiui, vienu žodžiu, visą tą manipuliaciją, medijos manipuliaciją ir taip toliau žmonėm, kur baimė kelia. Dabar pasižiūrėk ezoteriškai, kas maitinasi daugiausia iš šito va atvejus, koronos viruso atveju. Kas daugiausia maitinasi? Aštunkoji prilipė. Mhm. Dabar sušaukiu visų žmonių. Vienu žodžiu, visų žmonių kosminės būtybės, partė subliminalė, parodai visą šitą televizorių vaizdą, kas vyksta. Ok. Mhm. Mhm. Dabar padarom tokį eksperimentą, atidarom vienu žodžiu portalą ir nutraukiam visus ryšio manipulacijos, kas eina viskas. Per, nu, per visus kanalus. Medija, TV ir taip toliau, nes baimė čia varo, supranti, baimė. Bus dar kartą, bus ekonomika sugrus, bus tas, bus anas, bus taip toliau. Dabar visą va šitą va negatyvą mėšlą, nes tai yra energija negatyvi, ar ne, visą šitą vibraciją, su visais tais, kas siurbia energiją šiuo metu. Nes iš kiekvieno žmogus yra, mes negalime panaikinti parazitų, jeigu jie neįsiveržia į mūsų tą lauką energetinį. Bet dabar į mūsų lauką jie įsiveržia, nes veikia mūsų mentalinį visą, populiacijos mentalinį protą. Tai mes dabar atidarom didelį juodą skylę, paskutinius universus tenai ir sumetam visus tos parazitus, visą tą mediją, visą negatyvą, panaikinam vienu žodžiu, išmetam. Dabar tie žmonės, kurie labiausiai atsibūdė ir dar kurie neatsibūdė, duok visiems burbuliuką informacijos. Ir dabar mes turim perprogramuoti, kad dabar pradėtų žmonės galvoti apie kažką kitą, ne tik apie šitą virusą. Vienu žodžiu, kad pradėtų keistis bangos. Tai vat, Mečislava klaus, ką dabar reikia daryti, kaip reikia mums pakeisti žmonėm, kad... Sakė, persijungti vibraciją, savo dažnius. Nu tai va, perduok visiems energiją, verbo burbuliuką. Perdaviau. Kiekvienas žmogus į savo pasąmonį.
Jis dabar kiekvienas žmogus pradeda koncentruotis į kitus dalykus, nes koncentravimasis, baimė ir taip toliau į koronos virusą prie nieko neprives. Veda tik tai į žlugimą ir dar didesnės problemas. Ok? Vienu žodžiu, dėmesio centrą turim nutraukti nuo koronos viruso. Koncentruotis į kitus dalykus. Kas vyksta dabar? Nusisuka nuo dabar tos dabartinės informacijos. Ok. Visas informacinis laukas apie koronos virusą, kiek buvo priskelbta, vienas sako, kad tai laboratorija, kitas sako, kad nuo šikšnosparnių, trečias nuo gyvačių, kitas nuo beždžionių ir taip toliau, ir taip toliau. Visa šita nesąmonė informacija iš viso ištrinti iš lauko ir išmesti. Iš viso jinai yra nereikalinga. Būtent, jinai nereikalinga yra, supranti. Tik sukelia baimės, ten viskas ir taip toliau. Reikia būti visiems budriems, plautis rankas, stiprinti imuninę sistemą. Va, ką turi žmonės dabar galvoti. Apsisaugoti kiekvieną save. Valytis save. Geresnį maistą valgyti, prisižiūrėti, dietos daugiau, vaistažolėm pasidomėti. Pasidomėti ne vien tik tai šiukšlyną valgyti, supranti, tuos junkie foodus. Na. Vienu žodžiu, tegu žmonės dirba dabar, žmonija, tegu dirba energetiniam laukia, šitam eteriniam laukia. Turi laiko visi sėdi namuose, tegu plečia savo pasąmonės. Kas vyksta, kokie dalykai? Ar žmonija šiek tiek keičiasi? Priėmė visą informaciją. Dirba virškina. Gerai, liuks. Reikia sutelkti dėmesį, vienu žodžiu, į kitą pusę. Užtenka koronai duoti dėmesio. Užtenka šitam virusui duoti dėmesio. Viso. Jis turi sunykti, taip kaip atsirado, taip ir turi išnykti viskas. Sunykimo galimybė, per kiek laiko maždaug? Pažiūrėk dabar. Vienu žodžiu, turi nykti šitą informaciją, nes informacija to viruso yra užregistruota. Visą žemę. Būtent. Informaciniam laukė. Šitas informacinis laukas ir jo formulė šito viruso, jinai turi dabar neutralizuotis. Mes neutralizuojam. Nuimėm visi. Labai gerai. Tokia valkala visą nuo žemės nuimėm. Liuks, išmetam iš viso į juodą skylę. Ir su visais, sakau, tuos entity, visais astralinis parazitis, kurie labai čia didelė puota kėlė. Išmetam į stalčių tokį dėmį ir visi bendrom jėgom užstūmėm į juodą skylę. Labai gerai, liuks, puiku, šaunu. Gerai tada, dar išsivalo dabar kiekvienas žmogus, kuris gyvena savo patalpose, savo namuose ir taip toliau, nes cementas. Plytos, iš ko pastatyti namai, iš kur viskas padaryta, visur įsikišo architektas. Sisteminė programa. Visose molekulėse, visa mūsų tam dimensioniai troj. Visur yra įdėta viskas, kaip pakenkti mum. Dabar mes padarom purifikaciją. Kas vyksta, Lina? Pasitelkiam kristalus, pasitelkiam aromaterapiją, pasitelkiam bangas kažkokias, tai kas mums yra naudinga. Mūsų energetiniam laukui švarinamis savo namus. Kas smilkinasi vyksta? Kai kurie. Smilkinasi, gerai. Kai kurie degina eterinius aliejus. Kristalais apsistato palangės. Gerai. Visi turim išsivalyti savo namus. Niekam nereikia melstis, atsiminkit, religija yra visiškai čia neįtėma. Religija atidavimas energijos. Valymas turi vykti, valymas, valytis turi. Mes irgi, Lina, aš irgi savo namus, kur gyvenu, išsičiūstinu dabar. Kur mano vaikas gyvena su tėvu, irgi išsičiūstinu. Mūsų, kur tėvai visi gyvena, išsičiūstinu, visi pusbaliai, visas klasteris, visos giminės ir taip toliau. Kiekvienas čiūstinosi savo namus. Ir aplinka. Energija gera puls.
pulsuotų ir vibracijas klystų geros energijos. Kas vyksta? Visi išsivalė. Nu, ir gerai, puiku. Tikėkime, kad ir iš tikrųjų valysi žmonės. Nes viskas yra energija ir vibracija. Gerai. Nu ką, gerai, na viskas, tada stabdau.